Na, turi tau davino darbą, žmogau. Pasinaudok liftu gale koridoriaus. Ir pakalbėk su alkoholiku bare. Nesuprantu, ką storulis sako. Ir neturiu laiko jo kvailiem klausimam. Fak, čia kažkaip pastringa. Pastringa tada, kai žiūri juos iš arti. Kažkaip jis tai, aš nežinau. Pasinaudokim liftu. Pagoda bridge. Ai, pagoda. Fak. Atvykom. Tuščias baras. Kas tau yra? Ne dabar. Aš laukiu barmeno, jaunuolį. Galėtų jūs greičiau ateit. Aš galiu pabūti tavo barmenas, nori? Tai aš tau paruošiu romtinį. Arba neparuošiu, nes nežinau kaip paruošiu. Tu negali leisti žmogui kalbėti be muzikos. Ir gert negali jam leisti. Žmonės vis nesustoja kalbėti prie manęs. Gal kokią muziką įjungtum? Gerai, galiu įjungti, kur čia. Čia. Ir iš tikrųjų nėra jokių čia žmonių. Nėra muzikos sąrašo. Turis pamėginti. Kažką įjungiau. Ar gros? O? Įjungia muziką. O, ką? A, supratau. Jis kalbasi su barmenu. O, barmenas kai čia atsistoja. Ok, supratau. O, nu čia tai dainuška. O, tu čia? Koks čia aptarnavimas, ką? Aš laukiau amžius čia, supranti? Apie ką tu kalbi? Ar aš tave žinau, senuolį? Aš tiesiog čia paimt tavo biletą. Ha? Tu gal nežinai manęs? Bet tu man kažką primeni, ką seniau žinojo. Gal duok man išgert ir tada mes pakalbėsim. Ko norėtum? Į sveikatą. Pažiūrėkim. Gal pradėkim su kažkuo silpnu? Aš manau, džinas ir tonikas būtų puiku. Kaip aš... Čia džinas? Bum, nebėra džinas. Ai, čia. Nu. Aš net nežinau pavadinimu. Ai, paėmėjau džiną. Kuris gali būti tonikas, ką aš žinau. Tas... Kola! Nau, no, gerk! Tai visai ne tai, ką aš prašiau. Na, davai, susiimk. Tai ne taip sunku, bandyk dar kartą. Paėmam džiną ir... Manau, bus William Orange. Nau! No! Čia džinas, čia tonikas, čia romas, imk. Aš žinau, kad čia džinas, bet... Vodka. Imk vodkas. Nėra toniko, nėra toniko, nėra toniko. Nebent tas... Taip, tas tonikas. Imk. Oh, koks geras gėrimas. Na dabar... Gal papasakok apie save. Tai skambės kvailai, bet aš nepaimau savo vardą. Nesijaudink dėl to. Tokie dalykai dažnai skraido aplinkui ir juos pamiršti. Supranti, skraido ir plūduriuoja, nes mes laive, ne? Ai, šūdins prikolas. Na, laikas dar vienam gėrimui. Gal kažką paimkim skanesnio? Gal kažką su vodka ir apelsinų sultim? Dabar kuris buvo vodka? Potato Riot ir William Orange. Bum! Aš duočiau tau arba atpinigai, jeigu turėčiau tik pinigų. Apie ką mes kalbėjom? Kapitonas sakė, kad visi šitame laive negyvi. Ar manai ir aš negyvas? Tu neatrodai kaip negyvas, sūnau. Bet jeigu tau... Bet jeigu tu manai, kad taip yra, tu gerai kompanijai. Dauguma laive žmonių jau seniai mirė.
Išskyrus tą žmogų, kuris plukdino laivą. Apie jį niekas nežino. Tai istorija, kurios jau ilgai nepasakau. Ir viena su netokia jau laiminga pabaiga. Noriu tikrai ją išgirsti. Gal kitą kartą. Kaip man žinoti, ar aš miręs? Na tai klausimas, kurį tik tu pats gali atsakyti. Visiems skirtingai. Praleis tiek laiko gerai, aš tikiuosi įsitikinsi. Na, gal dar vieną gėrimą. Aš norėčiau romo ir kolos šį kartą. Kola buvo šitas, o romas buvo šitas. Bum! Aš puikus barmenas, man reikia įsidarbinti. Stiprus, gėrimėlis stiprus. Ačiū, Markušai. Aš nusmiksiu truputį. Po, kaip tu man pavadinai? The fuck, aš Markušas? Koks šūdinas vardas Markušas? What the fuck? Up. Damn. Kodėl mums visada rodo tą kažkokią raganą, šlikštinę kažkokią? Vėl jį buvo čia. Jį kažką reiškia, tik aš nesuprantu ką. Turiu biletą. Matėjau, tu scenos kvailys davė tau biletą. Gerai padirbėjai, aš manau. Na, aš neturiu laiko čia prikolint, stovim kiekvieną kartą. Tie vandenis reikalauja mano pilno dėmesio. Palauk minutę. Ką ta moteris daro ten? Oi. Ei, tu ten, dingi šią. Eik nahui, užkiši vaizdą. Suknista mergina nesiklauso. Eik ten ir pajudink ją. Duoj. Kodėl man strinėte, kai čia pasižiūriu? Tipo, rimtai jį užkiši? Gal truputį. Labas. Nepaukit. Labas. Tu pirmasis žmogus, kurį mačiau laive, kuris nėra miręs. Bet to veidas toks ištirpęs. Kodėl tu čia? Aš tavęs to paties norėčiau paklausti, aš čia tam, kad bilietus surinkčiau. Atsiprašau, ponė, man reikia jūsų bilietą. Aš laukiau čia tiek daug laiko, aš net pamiršau kaip kalbėt. Aš laukiau kažko, kol įlips į laivą. Aš laikiau savo bilietą. Taip, aš užknisiu, nes nepasitikau, ką paspaudžiu. Aš nepamenu, kas jis ar kaip jis čia atvyks. Bet aš lauksiu jo. Tiesiog nepamenu, kaip jis atrodo. Ar bandėjai vaikščioti aplinką ir kalbėti su žmonėmis? Aš buvau sutikęs keletą įdomių individų. Aš kalbėjau su visais, su kuriuo žinau šitame laive. Jie visi nekalti, pesimistiški ir praradę savo iliuzijas. Manau, kad vienas iš tų žmonių yra šešėlis, kurio aš ieškau. Aš noriu pasakyti, šešėlis figūros prasme. Tie žmonės, kurių tu negali matyti, yra žmonės, kurių tu nežinai. Šis žmogus yra kažkas, ką aš žinau, bet jis ne visiškai jis pats. Ne visiškai? Ne. Aš turėjau kitą klausimą. Aš turiu truputį laiko atsakyti. Kas aš? Aš nežinau, kas tu. Atrodo pažįstamas, bet aš tavęs negaliu įmatyti. Suprantu. Kas tas šešėlinis žmogus? Na, jis yra trūkstama dalis. Jam trūks didelės dalies paties savęs. O šešėlis jaučiasi lyg negatyvumo įsikūnijimas. Jo kaukė gazdina mane. Ar šitas žmogus... Ar tas žmogus tau padėtų atsiminti tai, ko tu ieškai? Aš su juo tiek ilgai nekalbėjau. Jis nieko neturėjo kas pasakyti, kas man padėtų. Tiesiog skausmingus pasakymus. Aš negalėjau matyti jo veido, nes jis vilkėjo kaukę kaip ir kiti. Jis netrodo labai geras. Aš nemanau, kad jį buvo sutikęs. Na taip, jis nėra labai gražus. Ir nemanau, kad tu jo pasikalbėtum. Jis apačioje, boilerių kambaryje. Ar laivo kapitonas žino apie tą žmogų?
Aš spėjau, kad taip. Jis žino daug. Nors ir yra pats keistas. Gal gali pasakyti, kaip man nuėti liftas keliautais į viršų? Jei tik galėčiau, aš vos galiu pati judėti. Šitą kaukę sveria tiek daug. Ji netrodo sunki. Oi, arba ne. O dieve. Kaip atrodo mano kaukė? Tu neturi kaukės, tu skirtingas. Niekas nesaugo tavo veido. Ir tu beveik atrodai gyvas. Aš negalėčiau to pasakyti, ar aš gyvas ar miręs. Ko tu ieškai? Jis buvo vienas, kuris manęs laukė, ligoniniai. Aš nežinau, kiek ilgai jau čia buvau. Atrodo, kad aš vis labiau apsiprantu su šituo laivu. Suprantu. Gal gali dar ką nors atsiminti apie jį? Ne. Aš manau, žinau, kad jis yra boilerio kambaryje. Aš nežinau iš tikrųjų. Ir tai mane kankina. Gal laivo kapitonas turės. Markusai. Mano vardas Markusas. Laivo kapitonas gal turės kažką pasakyti dėl to. Gerai. Gerai. Ha? Pakalbėjai su jie. Suknistas dervintas dalykas, ar ne? Gerai, kad jį bent jau dingo. Ar to nereikia dabar kažką daryti? Aš išsiemęs ir tu turi reikalų apačioje. Davai, eik ten. Aš nežinau, kaip nusileisti iš tikrųjų. Aš turbūt reikės kažką išmastyti. Kad liftas veikia, ją pačia, ką jis čia svaigo. Ši net nesavo, aš nemas, nau! Oh, what the fuck? Aš kaip spranu, ten ta moteris ligoniai gulėjo, kažkokie traumai buvo, to tas vyras ją prižiūrėjo, bet jį mirė ir bla bla. Laiko pabaigoje! Žmogus iš berniuko pagaliau iškyla. Bet ar jis yra bailys? Ar jis sutiks savo galą? Ar jis leis smėliui išbėgt? Ar jis turi drąsą apsisukt ir pakeisti savo likimą? Kas tu? Aš! Aš nesvarbu. Aš esu tavo meilė. Aš esu atmintyje paliktas dalykas, kurio tu negali užmiršti. Aš tas dalykas, kurį tu laikai labai brangiu. Dalykas, kuris išlygęs už mūsų kaltę, už tavo visas kaltes. Aš dar te paklausiu, kas tu? Tu ieškai atsakymo, kurį tu jau turi. Tu klausi klausimų, kuriuo atsakymu tu nenori žinot. O gal tiesiog nori kito klausimo. Kas tampa iš to, kas arti ir kas gali tave paveikti. Tokiu atveju, kas tu? Tu net pažįsti mano atspindžio, kuris spindi tamsoje. Įsikūnijimą visų tavo nuodėmių ir tavo viso skausmo. Visa tavo kaltė žiūri atgal į tave iš apačios. Ko tu nori iš manęs? Maža mergaitė, alkoholikas. Ir ta meilė, kuri vis dar čia. Jos jungia vienas bendras metalo gabalas. Jie visi man. Jos visus su manimi jungia. Ir kiekvienas sujungimas tarė vardą. Markusas. Kaip suprast, aš ką tik sutikau tos žmonės. Tu net pažįsti, ką tu buvai sutikęs. Dauguma klausė minutės. Dauguma klausinėja. Bet tik keli gali tai suprasti. Gėda, didelė kaina už tai, ką tu galvoji. Kaip suprasti didelę kainą? Bet tokio nepasiryžimo dar nesu matęs kaip iš tavęs. Atsakymas, kurio tu ieškai, aš tau duosiu jį dabar. Sunaikinta siela krašte pjaunasi venas ir greitai mirs. Arba tai yra istorijos pabaiga, ar pradžia kitos.
Manau, kad tik pradžia kitos, nes aš nematau galimybės kitai. Sunaikinta siela, perpjautos venos. Aš nežinau, kai man kažkas panašios. Kaip padaro savižudybę. Ką tu nori to pasakyti? Su visais, su visomis dalimis prieš tave. Kitas gali pagalvoti, kad tu truputį lėtas. Tai buvo tavo ranka, kuri tave nužudė. Nieko nors kito. Ir nuo savo rankos. Kiti taip pat surado save čia. Aš jų nežudžiau, aš niekada nežudžiau nieko. Nieko žiauros, bet pabaigoje tas pats. Nieko nedarimas gali būti toks pat stiprus, kaip ir veiksmas. Peiliai nereikalingi tam, kad sukeltų skausmą. Sesuo, mirusi 6 metų. Tėvas, nuskendęs padėlėje, nes ta prasme, nuo alkoholizmo numirė. Kur sūnus tėvas nuskendęs padėlėje. Galintis kaltinti tik tavo sūnų ir paskui moteris, laukianti vyro, kuris niekada neatės. Aš tas, kurio laukia moteris? Taip. Moteris, kurią tu seniau mylėjai, dabar tavęs laukia kape. Tu daug sumokėjai matytum jos veidą vėl. Bet tavo veiksmai viską pakeitė. Alicija vadino tave šešėlių žmogaus, kurio jį ieškojo. Ką jį turėjo menyje? Nors jis žiūri tavo veidą, tu vis dar nematai. Mes monetą į jorą ir pažiūrė, kaip jį nusileis. Viena pusė reiškia tave, kita mane. Aš viskas, ko tu nekenti, viskas, ko tu gailiesi. Suversta į vieną žmogų. Tu aš ir Alicija mano žmona? Aš dabar atsimenu. Tu vis dar turi klausimų ir aš turiu atsakymų. Mano tėvas nori pasakyti, tas alkoholikas buvo mano tėvas. O taip, kas dar jis gali būti? Bet ar jis buvo mylintis tėvas ar tiesiog nevaldomas debilas? Nors tiesa tokia yra ironija vis tiek. Tėvas seka sūnumi. Tu ir vėl jam pasiūlėjai padėlį, kuris jį nužudė. Oh shit. Aš nežinojau, aš būčiau jam nedavęs kitu atveju. Dar vienas dalykas, kol viską išsiaiškinsim. Čia iš tikrųjų geras, aš pats daviau jam išgert. Sesuo mirusi 6 metų. Lilė sakė, kad ji buvo įstrigusi žaislų skrinioje, aš nieko nekaltas. Prisimink visą istoriją, Markusai. Prieš sakydamas tai ir vėl. Pala. Jis sakė, kad jis žaidė su Tetsu ir Markusu. Mano vardas Markusas. Oh shit. Tu ją prižiūrėjai. Kažką padarėjai. Va jos didysis brolis prižiūrėjai. Arba... Atsiprašau. Kaip jis pažadėjo. Ji nebūtų mirusi savo kape, nebūtų atimta per greit. Tai nesąžininga, šitą ją rūpinos. Niekas netiki tavo melu. Bet pabaigoje, tu gal save ir apgausi, bet tu neapgausi manęs. Leisk svoriui tave sutraiškėt. Tu vienas esi atsakingas, kaltas už visą tai. Tu teisus, aš ją palikau. Arba ne. Tai visai ne tai, kai tai įvyko, tu melagis esi. Atrodo, kad man jau užteks čia būti, aš pasitarnavau savo. Tik nemanai, kad laimėjai. Vienas dalykas vis dar išlieka prieš to, kol pasieksi pabaigą. Surask moterį, pakalbėk su jie. Ir nepalik nieko jai nepasakyto. Okei, tai tas šudo veidis man daug ką paaiškino. Pasirodo, jeigu jūs tingėt klausyti, kaip aš tragiškai verčiau, nes man ne visada sekas verti. Aš suprantu viską, ką perskaito, bet pačiam išversti yra sunkuoka. Bet esmė tame, kad...
Jums reikia pakalbėti su kažkiem moterim. Ar ta moteris ten? Spėjo, kad taip. Tai pasirodo, visi tie žmonės buvo susiję su manimi. Mano tėvas, mano žmona, mano sesuo. Visi numirė per mane. Dukra, aš nelabai, sesuo nesupratau, kaip numirė, bet tėvas buvo alkoholikas ir aš jam vėl daviau, aš vėl daviau jam gert. O ta moteris numirė, nes turbūt aš pats vienus žodžiu ir manęs vis tiek laukia. Tai tu, aš dabar tave matau. Ar žinai, kas aš? Taip, Markusas, tu visada buvai tu mane suradai. Kaip tu grįžai? Viskas užtemo, ir tada aš išgirdau balsą. Tai buvai tu mane sugražinai. Bet dabar, tau reikia duot pasirinkimą, Markusai. Mes kryžkeliai. Kokį pasirinkimą aš turiu? Markusai, tu specialus. Aš tikiuosi supranti tai. Aš suprantu. Tu taip pat ir dalis šito pasaulio. Ir pasaulio, iš kurio mes atėjom. Bet negali būti tik tai, kad tu išėsi pro vieną iš tų durų. Ai, tu gali eiti pro šitas duris, jei nori, aš nieko prieš to nesakysiu, aš tave myliu. Ir aš žinau, kad aš tave dar sutiksiu. Jei tu pasinaudosi durim arčiausiai manęs, tada tu grįši į pasaulį, kuriame tu susitiksi su visais, su kuriais buvai prieš tai laive. Oh, shit! Du pasirinkimai. Jeigu einu čia, aš grįžtu į savo pasaulį, vėl esu gyvas, tinku žmonės, su kuriais buvau. Arba jeigu einu į kairę, aš gyvenu su jie. Ui, čia sunku. Einu čia. Bet vat. Nu, aš pasirinkau. Nu, aš noriu čia eit. Aš negaliu čia eit, what the fuck. Nu, aš einu čia. Pakalbėkim su juo. Na, dabar jau viskas aišku, žmogau. Čia nebus jokios laimingos pabaigos. Jokio išplaukimo į saulėlydį. Tu turi pasirinkimą padaryti. Žinok, jei pasirinkš tos duris, tu grįžti į gyvųjų pasaulį. Ir turbūt nebegrįši daugiau čia. Aš negaliu tavęs amžinai laukti. Kitą kartą galbūt grįši į kitą laivą. O gal net nebus laivo, aš nežinau. Pomirtinis pasaulis labai linksmas. O kągi turi pasirinkimą ir aš neturiu laiko čia. Todėl rinkis. Aš jau pasirinkau, aš noriu čia eit. Yes, mes pasirinkom. Fuck. Aš nežinau kodėl. Aš nežinau, mano smegenys sakė, Ori, turi būti su tą moterim, turi eiti šitą kelią. Ir aš sakau, nu gerai, einu čia. Ir aš ten ir nuėjau. Markus? Viskas. Čia buvo Port of Call. Kągi, visiškai nebaisus žaidimas. Truputį gailiuosi, kad jį žaidžiau. Nežinau, ar jums patiko, nes čia net nelabai kas vyko. Nežinau, taip žaist galėčiau, bet filmuoti, manau, jis buvo netinkamas, bet vis tiek įkelsiu ir... Na, jau įkėliau, jeigu jūs girdit, kaip aš kalbu, bet... Jeigu niekas neperžiūrė to filmu, kad aš dabar kalbuosi pačius vien tik pat su savimi, tai ką padarysi? Netinkamas žaidimas kurti filmukui, bet... Jei kažkas vis tiek peržiūrėjo, ačiū jums, ačiū tiems, kurie bent jau pabandė žiūrėt, nes čia nebuvo labai įdomu. Ir iki pasimatymės žaidime. Iki.